Treneri, sunkios rungtynės jūsų komandai, kokias išskirtumėte pralaimėjimo priežastis? Kelios turbūt priežastis, turbūt viena iš jų greičiausiai bus atsipalaidavimas. Kita priežastis turbūt, kad prieš pat rungtynės iškrito mūsų pagrindinis žaidėjas Lorenzo Williams, o Janavičius dar nepasiruošęs po traumos grįžti žais geriausių lygių. Bet, kaip sakant, nereikia iškot pasiteisinimų, pralošėm užtikrintai, sakykim, taip, prie savo žiūrovo akivaizdoje, tas labiausiai liūdina, belieka padaryti išvadas ir laukti tų rungtynių. Trenerė, antroje dalyje atsiveria tos spragos gynyboje, jūsų baudos aikštelėje, kuo tai galima paaiškinti, ar jau žaidėjai buvo nuleidę rankas? Atsirado panika, kas stengiamės tą paniką nuimti ir liktai pradėjom gera banga trečią kėlinį, bet vėl keli metimai, vėl atsirado panika, kaip sakom, gavom gerą pamoką, tai gaila, kad tą pamoką gavom namie. Gal komanda jau planavo trečiąjį rungtynės, gal mintise buvo jau, nežinau, trečiąjį rungtynių planas prieš Makedonijos Europos turėjo? Sunku pasakyti, bet neturėtų tokių dalykų būti, kaip sakant, bet tikrai šiandien tik vieną galim pasakyti, kad nebuvom 100% susikoncentravę ir nebuvom 100% atsidavę.